jeigu jie padaryti iš širdies, jie džiugina ne vien tą patį žmogų, bet ir daugelį kitų. Nesakykim, kad metai bėga, nusineša, atima. Jie ateina, atneša, duoda. Tegu židinio ugnelė liepsnoja jūsų širdyse ilgai ir kaitriai. Neleiskite jai užgesti, branginkite tai, kas nuoširdu ir tikra. Bendruomenės buveinė įregistruota Venciūnų darželio 11 kvadratinių metrų patalpoje, kurią suremontavo bendruomenės nariai ir jaunimas. Gyvenimas – tai nesibaigintis laukimas, jau atlikti ir dar nepradėti darbai. Gyvenimas – tai amžinas siekimas – atlikti tai, ko dar neatlikai. Įsukant į šią gražią gyvenvietę, ant akmens stovėjo gaidys. Man taip pat iš šalies labai džiugu matyti, kad žmonės būrėsi, o ne kaip įprasta šiais laikais kaldosi. Ir aš tikiuosi, kad jūsų bendruomenė tų pavasarių labai daug ir labai gražių ir tokių žieduotų sulauks. Jaunimas kartu su bendruomenės pirmininkė visą laiką priešaky. Ir tikrai per vienerius metus jūs patys matėt, kiek daug darbų padaryta ir labai džiugu. Tai puošia mūsų Venciūnus, mūsų gražus jaunimas. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad tokio jaunimo gražaus dar taip ir nebuvo. Mano įmonė už dviejų kalnelių, namas už vieno kalnelio, tėvai už trijų kalnelių gyvena. Mes visi labai artimi. Aišku, viena, Venciūnam labai pasisekė, todėl, kad dalį atsikraustė gyventi Venciūnus. Pasaulyje yra tik viena vertybė. Tai žmogaus ryšiai su žmogumi. Linkiu jums kūno širdžiausiai, kad ir toliau taip žengtų į priekį visi. Nenuviltų savo pirmininkės, kad tik gerus darbus darytumėt. O jums, ponė Dalė, linkiu ištvermės. Nepalikit šito gražaus būrio. Aukokitės jį, nes
Jiem reikia, kad kažkas pagelbėtų, kad už juos kažkas pastovėtų. Čia gabaus jaunimo turi, to pas mus yra ir vaikinų. Aš iš tiek apsileidę, bet jeigu mergaitės aktyvins juos, tai tikrai būsime labai taip. Aš žinau, aš čia parašiau tokį keturai, bet aš neskaitysiu.